verčia oskraulina. Nesivarto basomis po žolės, jie sraulina. Senolė dėjoja tik informacijos, net galvas skauda. Piliulė romstovė keiliai nori kompensacijos. Rytų fronte nieko gero, tai visa tauta į vakarus. Šilelis anykščių virto plačia plokščia ekranių. Moteros paranojiškai skaičiuoja kiekvieną savo gramą. Vereistui valgyti greito maisto restoraną. Dievų miške išdygs ten kranto tuoj nauja vila. Kažkas su mane pažvejot juoda būta išplauks ne žilvinas o nafta. Vienam viską, kitam nieką. Ir vienas kitam akimirkčioje mintys ir rūkštysia skandindami. Kas drįs pasakyti, kad mes nemylim kaimynų. Lūpas pirštais trinam prrrr ir sukam birbynę. Pašalpų Strasbūro simam už nieko neveikimą. Ir kas pasakys, kad stokojam optimizmo. Ir kas jų paskutinį juk dalinamės. Jie jau viena bendruomenė vadina. Įrodykim, kad jie neklysta. Kas, jeigu ne mes be egoizmo. Ir kas pasakys, kad stokojam optimizmo. Ir kas jų paskutinį juk dalinamės. Jie jau viena bendruomenė vadina. Tai kas, jeigu ne mes be egoizmo, be egoizmo. O zonos kylė, pradūrė dievo pirštas jo. Todėl mes tylim ir neinam į bažnyčias jo. Ir laukia liaudis pragedrulių. Nors sako tik petą, kad turiu. Mykia galvas krapsydami jo. Po vaižgantų visokių mažvydų liko tik mažai vyno. Tau patinka ginkis nuo instinktų. Gyvų gyvai dozės didinam tik atlyginimai. Nekyla verčiau jaunystė. Turiningai pradirbt karalystėje krovikų. Ha! Mokėkit eurais, svarais, kiauliam, farais, latais. Skrydis virš gegutės lysto link Pentagono boingų. Pagrobtų Dariaus ir Gireno kraštas. Dar ne to matęs, kaip pasakoj gyvena mes. Seimas sako pilnas gyvačių. Lautoji tvarai tave vietoj pečiaus. Rūmai valdovų ir lūšnos varguolių partijų. Didvyriai ir investitoriai drakonai jo. Ir kas pasakys, kad stokojam optimizmo. Ir kas jų paskutinį juk dalinamės. Jie jau viena bendruomenė vadina. Įrodykim, kad jie neklysta. Kas, jeigu ne mes be egoizmo. Ir kas pasakys, kad stokojam optimizmo. Ir kas jų paskutinį juk dalinamės. Jie jau viena bendruomenė vadina. Tai kas, jeigu ne mes be egoizmo, be egoizmo. Tik pasiekę nepriklausomybę. Iš karto ieško priklausomybę. Kas apsiribuoja bykę, kas dėl nuolaidų sunyko. Pas ką burnoj tabletė šnypščia, o kas ryja lyktelyčia. Į Europą be euro, į NATO be tanko. Štai kokiom taktikom mes tradicijas saugom. Raudonų žibintų šešėlį, pamaldžios pripūstos vėlės. Nebesulaukia pirkėjų, nes jie tiesiog gėdėsi. Lieka nesuprasti, gal per prasti. O tiesų kuosius interpretuojam pats mąstyk. Šiame koncentratė ironijos 40 laipsnių. Užsigert mineralinių arba užkas klaimo vaisium. Ir net visas vietai išmaišė. Krenta tą patį ragai, šį patį stešlą minkiam. Kepiam visko tu. Toks jau būdas senovės lietuvių kalnėnų. Žemaičių pasaulių netikiu, o paskalom tikiu. Ir kas pasakys, kad stokojam optimizmo. Ir kas jų paskutinį juk dalinamės. Jie jau viena bendruomenė vadina. Įrodykim, kad jie neklysta. Kas, jeigu ne mes be egoizmo. Ir kas pasakys, kad stokojam optimizmo. Ir kas jų paskutinį juk dalinamės. Jie jau viena bendruomenė vadina. Tai kas, jeigu ne mes be egoizmo, be egoizmo.